Namuose atsiradus naujam keturkojui gyventojui, stipriai pasikeičia ne tik namų aplinka, bet ir šeimininko įpročiai. Šeimininkai stengiasi nebeužsibūti darbe, mat nuobodžiaujančio gyvūno baladėmis ne kiekvienas kaimynas džiaugiasi. Sakoma, jei norite išmokti tvarkos, įsigykite šunį. Jis privers ne tik nebemėtyti, kur papuola smulkių daiktų, bet ir praktiškiau pertvarkyti savo namus, kad šuo juose nei jums, nei kaimynams netrukdytų. Netgi gali tekti vieną kambarį paaukoti keturkojams, ypač jei auginate tokius didelius šunis kaip žurnalistė Daiva Norkienė. Tai pradėjau nuo to, kad įrenginėjom jiems name kambarį statydamiesi, atskirai ir specialiai tokį, jog viskas, ką šuo galėtų augdamas pakenkti, viskas būtų labai greitai sutvarkoma. Pavyzdžiui, sienos. Vis buvo specialiai dėtas toksai tinkas, kad jeigu kada auga šuo ir jam trūksta kalcio, jeigu jisai pragrauž kažkurioje vietoje ieškodamas to kalcio tinka, tai vėliau su tokiais pat dažais, kad būtų lengva uždažyti, užtaisyti ir nesimatytų, kad buvo kažkas užtaisyta. Kad nereiktų remonto daryti iš tikrųjų kas pusę metų. Po to sienos buvo dažomos plaunamais dažais, kur pastaruoju metu šitie dažai atlaiko 7000 plovimo ciklų ir nematau jokių problemų. Ar tai tas šuo prabėgdamas iš miško parbėga, jeigu tai jis būtų šiuo metu murzinas, o ne baltas, tai jeigu šonu kažkur pasitrintų į sieną, būtų nuplauta labai lengvai iš viso su muiliuku ir jokių problemų. Tapetais puošti būstą šunų augintojai nerekomenduoja, mat šie sugeria šuns kvapą. Grindų danga. Nėra kilimų pas mane, o nėra todėl, kad nenoriu, kad juose rinktųsi dulkės, iš principo nemėgstu, kad šuo su pėdom atneštų purvo iš lauko, nes miškas apskritai. Ir kitas dalykas, tam tiktų ir laminatinės visokios dangos, jeigu jų nekloti jokių kilimų, bet ant laminatų šunim yra slidu, jie visiškai nepatogus jiem vaikščiot, bet tos nagai susibraižo ir trumpaamžės. Tai pirkom pačias tokias grubiausio paviršiaus, jų paviršius beveik kaip švitrinis popierius plyteles. Ir šunys ne tik, kad nepaslysta, bet čia dar ko gero ir pasidildo nagus kaip ant švitrinio popieriaus. Specialiai šunims šiame kambaryje pritaikyti netgi baldai. Abu šunys turi po lovą, kadangi specialių tokių didelių gultų niekur nenusipirksi. Kas mums beliko? Beliko paimti iš draugų susišelpti seną kažkokią kušetę, aprengti ją klijuoti elementarę. Nes klijuoti tokia, kur virtuvėje ant stalo dedas, jinai plaunama. Nesugeria jokio kvapo taipogi. Tai čia yra klijuoti. Po apačia. O ši čia pagumuota kiliminė danga, šunys grįžta iš lauko, be jokių problemų ant jos miega švariai. Kitoje kambario dalyje šeimininkės darbo vieta. Ir nors prie šių baldų augintiniams draudžiama liestis, jie parinkti tokie, kad išdykaudami šunys jų nesugadintų. Visai nepageidaučiau ant savo baldų visokių nemalonių siurprizų, todėl natūralios odos baldai yra nupirkti, stalas granitinis, kurio negali šuo pažeisti, atsikasti ten ar dar kažką, tai visur atsižvelgta į tai, kad lengvai plaunama, gerai prižiūrima būtų. Visgi, kad šuo jaustųsi namuose gerai, nepakanka tiesiog skirti jam vieno namų kampo. Keturkojams būtina pasiūlyti pramogų, kad šie turėtų ką veikti, kai šeimininkai bus darbe. Nenormalu, kada jisai liūdi. Jeigu šeimininkas išeina rytą į darbą, o aš kaip žurnalistė tai ir išeinu, kartais rytai galiu išeiti kokią, 7, o grįžti jau neprognozuojamai vėlai visiškai tamsoje. Tai jeigu būtų vienas, tai jisai čia ir pakauktų, ir pagadintų, ir užuolaidą gal nurautų iš sielvarto, nežinau, ką jisai čia padarytų. Tai iš to aš esu pasidariusi vieną išvadą. Tie, kas daugiabučiuose namuose labai paiso griežtai gyvūnų globos taisyklių, kada ribojamas skaičius ir kaimynai dar pyksta, kad pas kažką yra 2 šunys ir taip toliau. Žodžiu, apribotas gyvūnų skaičius. Iš esmės kartais daroma klaida. Kaimynas mano, kad jeigu už sienos gyvens vienas pudelis ar ten vienas koksai rotveileris ar senbernaras, jam bus lengviau. Ne visada taip. 2 šunys turi ką veikti, jie užsiima, jie netriukšmauja. Išskyrus tai, kad jie laksydami galbūt kažkam virš perdangos bildės. Tai bus vienintelis, ko gero, neigiamas dalykas. Su tuo sutinka ir Lietuvos kinologų draugijos prezidentė Ramunė Kazlauskaitė. Jos šunys mažesni, bet problemos tos pačios. Ilgai palikti vieni namie, šuniukai nuobodžiauja, o tada jau nelauk gero grįžęs namo.
Išeiti moteris rado kiek neįprasta – nešti savo augintinius kartu į darbą. Labai dažnai atsinešu į darbą ir va čia ne tik mano, bet ir kolegė šunys yra ir kolegė atsineša į darbą. Na, mūsų ir darbo specifika tokia, kad jiems čia visiškai gerai ir niekas nesipiktina, galbūt ne į kiekvieną darbovietę galima atsivesti gyvūną, bet aš manau, kad į daugelį galima ir aš esu ir skaičius ir girdėjus tikrai daug kur, jeigu gyvūnas būna darbe kažkur tai ofise, jisai ne tik, kad netrukdo, bet netgi savotiškai pagerina atmosferą. Jiems, aišku, yra kur kas smagiau būti čia kartu su manim, o iš kitos pusės ir tai, kad jiems reikalinga irgi socializacija. Čia ateina žmonės, jie susipažįsta su kitais žmonėmis, ne tik tai su savo šeimos nariais. Ir jiems tai irgi nauda yra pabendrauti su kitais. Pasak moters, paprašiau atsigabenti šunis į darbą, nei tvarkyti tai, ką šunys likę namuose vieni pridaro. Įvairiai būna, dėja, kai kurie kaukia, loja arba, pavyzdžiui, naikina šeimininkų turtą. Tai kaip kam pasiseka, bet aš įsivaizduoju, kaip nepasiseka kaimynams, kurie turi tokį kaukiantį, lojantį ištisai kaimyną. Ir jie iš tikrųjų, jeigu ir mylėjo gyvūnėlius, tai gali ta meilė kažkur ir pradingti. Jei savo keturkojo su savimi pasiimti negalite, išeitimi gali būti žaislai. Kramtydamas šuo nusiramina. O jei ir tai nepadeda, pasidomėkite specialiais į šuns kaukimą reaguojančiais antkakliais. Laidą remia naujoji